Kur čia įsidarbinus, lyg kebabai ieško darbuotojų. Sveiki, atėjau dėl darbo. Tikėjausi mergaičių, iškrypėlis. Ha, tik niekam nesakyk. Ar mes tave apmokysim? Po 3 dienų tu atleistas. Kaip tai atleistas, už ką? Pirmiausiai, tu nesišypsai. Ką čia kaip durnių šypsosies, juk mano pareiga pardavinėti kebabus, o ne šypsotis. Apie tai dar pašnekėsim. Negalima klausinėti klientų su kokiu pydaru. Va Jėzau, pajuokaut negalima, negi negalima. Negalima, kiti įsiskaudina. Tai bent sumokėsiu už tas 3 dienas. Nieko aš tau nemokėsiu, tik netrenk durimis. Reikia atkeršyti tam seniui, ką čia sugalvojus. Sugalvojau, reikia spausdintuvo. Priklyvosiu užrašą. Superkam, kad jis kebabams moku 3 eurus už kilogramą. Po 3 dienų. Keista, apyvarta kažkaip krito, dar niekad taip nebuvo. Kaži dėl ko?